Labas rytas, labai diena, labas vakaras, dar viena diena ir dar viena nuotykiai. 20 minučių matematikos paskaita, tada anglų ir viso. Dvi paskaitos iš eilės, taip, jas atbūnam ir viskas, tada žiūrime toliau, kas įvyks mūsų dienoje. Jau paėmiau, žadintuvų pilną prisistačiau, vis tiek šlipu šlovas tik pusė 10. Ir vėl išeini lauk ir vėl lyja. Lem, kaip mane užkimsa. Vakar pabaigęs epizodą pasidariau daug visokių dalykų, tai yra pagrindė namų darbų. Anglų prezentaciją pasidariau vieną iš dviejų, kurias reikėjo. Programavimą biškį pasisprendžiau, matematiką biškį pasižiūrėjau. Šiandien irgi taip pat padarysime kažkokią epizodą temą ir toliau pulsime prie namų darbų, nes visgi sesijos artėja po biškį, todėl reikia viską daryti. Kai mano, kai vakarą galvą įsiplaunė ryte, taip lėvai atrodo. Pram, matematika praėjo tikrai taip normaliai. Biškį sunkumų buvo, bet didžiąją dalį supratome, todėl tai yra gerai, bent jau ką išino šiandien. Anglų ten irgi taip ramiai pasėdėjom ir viso. Esame dabar čia, sėdime šioje vietoje. Nekalbant tą pačią per tą pačią, varome pasportuoti. Ką darysime šiandien, tai viršinis pres raumenis, dėl to, kad darėme patinius, vidurinius ir šoninius, dabar galime telkti ties viršutiniais. Varkiautas geras, va, man patiko. Prasme, tokiuose varkiautose pagrindė technika. Kad tiesiklingai nedarysi, nedirbsi iki raumenis ir dar labiau susižalosi, bet jei atkali techniką, tada dažniokai tikrai efigenai viskas būna. Aišku, su tokiais dalykais abejoju ir ten padarysi tokio, kad uoo. Bet tą pačią vieną gerą formą, kuri jums patinka, manau, išlaikysite, jei toks tik darot pratimus. Nes man, pavyzdžiui, tikrai jie patinka ir aš pagrindė juos tikrai darau ir kažkaip turiu tą pusiausvyrą, kad nebūti per daug didelis ir kad nebūti per daug kūdo. Tokia pusiausvyra yra bent jau pas mane. Galima net nusiprausti. Prasėlsas tarkiau, iškart viskas kaip ir gerai. Dabar paimsime, pavalgysime, nes reikia. Laukiame, kada ateis pinigai sąskaitą, kad galėtume mokėti už savo būtą. Ir žinoma, šiandien reikės namų darbus pasidaryti. Prenumeruoja, todėl kad aš geriau pasijaučiu. Tikrai cool. Todėl yra nuostabu, kad žmonės prenumeruoja, kad aš geriau pasijaučiu. Man garbė dėl to. Plam, man patinka tokie komentarai dėl to, kad nu, žmonės tokie įdomu šiaip kartais. Tai įdomu kartais paskaityti, kaip jie taip sugalvoja tokius dalykus parašyti, nes prašo, tai tikrai taip įspūdingai matos, kad žmonės turintis tokią aistrą rašyti. Kaip kokie rašytoje, aš netik, kad iš blogosios pusės, ta prasme. Some call it pain, others call it life. Dab. Tai va, šiandien padarysime tokią paskutinę savaitės temą, kurią darysime. Kažkas biškį kitokio, o toliau vėl grįžime prie tų vadinamų dėlį epizodų. Bet dabar dar pabūsime ties Aivaro senais laikais. Pats pirmasis Aivaro klipas. Čia yra pats pirmasis, kuris nebuvo įkeltas į YouTube, bet tiesiog kuris buvo sumontuotas Aivaro pačiu. Tam pagavojus. Pats pirmas klipas nuotraukas, ne, žiaurus dalykas. Pagrindė viskas buvo susijęs su nuotraukomis kaime ir tiek. Ir kai buvo šis sukūręs, toks buvo didelis hype'as, ta prasme, taip, wow, kaip taip įmanoma, kažkas tokio. Čia matote, lauką virtuvę dar stovi, tai nežiūrėjote epizodų paskutinių, galite pažiūrėti, suprasti, kas dabar yra. Bet matote kokią mašiną, Audi Turbo Quattro 7 Diesel GT. Karočiadinas, Aiva, Aiva, žiūrė, biškį, atį, ką pakinė. Linksma, tikrai linksma. Simas tas laikai žiauriai daug keikdavos prieš kamerą, žiauriai daug. Dabar biškį jau užaugom kartu, tai daug prieš kameros nebesikeikiam ar planai taip kažkaip jau tvarkingiau. Bet tai savo, bet va čia toks klipas. Jis matėt kaip Aivaras atrodo. Aliens. Šitą vietą tai tokia legendinė. Va čia yra topas, mūsų viso gyvenimo topas. Blaginai,
šitą klipą prisiminsim visą gyvenimą ir visą gyvenimą apie jį galima kalbėti, vos nebe kiekvieną dieną, nes čia yra nepaaiškinamas dalykas, kuris mums nutiko, kada yra visokių klipų, kai mes susimėtume tiesiog maudami. Pažiūrėk, koks Aivaras yra mažiukas, bet toks dar jaunas. Aivaras valgo cinamoną, pavyzdžiui, ne? Pažiūrėk, kaip gražiai jis valgo. Kaip gražiai košė, kaip vėmė gerai. Aivaras su guminiais be flipai. Šitas kadras, matote dabar su traktorium, yra pats geriausias, kada tik tai nufilmuotas kadras iš vaikystės, bent jau man. Tausme, taip gražiai viskas atrodo, mes tokie laimingi važiavom tada, jis neįsivaizduoja, taip gera buvo. Tiek daug visko primena, nes 2012 metų vasarą ir dar anksčiau visi šitie laikai buvo tokie aфиgeni, ta prasme tikrai aфиgeni. Dabdab laimus ant šieną, susijimu, bet čia mes jau esam biškiai užaugę. RKO. Esame su nierka padarę, spieras vai vandenį, opa. O tam geri laikai būdo, tikrai geri. Yra daugybė dar kitų klipų, kurias galėčiau rodyti ir kalbėti, bet tiesiog dar prie vieno apsistosime ir tiek. You ain't gonna believe this, but you used to fit right here. I'd hold you up and say to your mother, this kid's gonna be the best kid in the world. This kid's gonna be somebody better than anybody ever knew. Šitą video, kai radau, tą kažkokį nematuto mažiukas, tai tiesiog tobulą. Time come for you to be your own man and take on the world, and you did. But somewhere along the line. Kas gerai, čia iš senesnių laikų, kaip jau žuolio pasakos, dėti tada maikę su plėšiu, pabaigų da plėšti iš visą jau. Let me tell you something you already know. The world ain't all sunshine and rainbows. It's a very mean and nasty place. O čia va krinžas jau. What the fuck is that? Čia tokia buvo lieva vieta, kad negaliu. Ta prasme, padarėm tai biškį lievai. Where you wanna be because of him or her or anybody. O čia va gera, kad tipo... Aim him or anybody, čia žiauriai gražiai sužaidėm. Ir tai tiesiog paimti kiti kadrai, kai tiesiog kovojam, nes kažkaip pagal muziką reikėjo, manyčiau. Nu ir pabaigai, kai Aivaras bėga ir įsiploja. Aivaras bėga, net skersas nešasi. Atvaro jau, atvaro, ne? Ready. Opa, it's time. Negaliu žiūrėt, taip tada lypo. Ne, aš tada dar vlogų nedariau. Ne, čia buvo vasara prieš vlogų, neklystu. Aš net nepastebiu, kai laikas bėga, mes jau antrą vasarą vlogų nufilmavę esam. Toks įdomus faktas. Ir pabaigai pasakysiu tiek. Jei netidžiai norėsite kažką pradėti daryti, ar norėsite ir YouTube kanalą kurti ar kažkas tokio, nesvarbu, ką norėsite pradėti daryti. Nėra tikėti savimi. Atsiras daug žmonių, kurie tiesiog norės jūs taip nusadinti ant žemės, rašyti blogus komentarus ar kažkas tokio, laiką tai būna. Bet tiesiog nekreipkite į dėmesį, tai bus labai sunku, bet jei pakeisite savo mąstymą, kad blogas komentaras tai tiesiog yra komentaras, kuris nieko absoliučiai gyvenime nepakeičia, viskas bus gerai. Tai sunku, žinau, kad padaryti, bet įmanoma. Kaip aš tai padariau, tiesiog galvojau, kad gyvenimas yra gražus, tą frazę kartojau, tiesiog tikėjau savimi ir dažnai viską tiesiog kartojau ir man padėjo. Tai va, tikiuosi ir jums padėsi kažką norėsite daryti. Čia yra su visom svajonėm, su visais dalykais susiję, nes viską galima visą laiką pritaikyti kitam dalykui, nes viskas yra labai panašu. Ačiū, džiai, susitiksim jau ir tai. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Rytoj bus tikrai, manyčiau, paprastas, gražus, daily vlogas, jei viskas gerai. Tiesiog pats mane suprantat, atsiprašau už to, kas va tenas va tiesiog, nu bet taip jau gaunasi. Iki.